Hello! Sveikinuosi šį kartą iš Vienos. Sugalvojau išeiti iš komforto zonos ir jau porą metų planavau išvažiuoti į solo tripą ir visiškai išeiti iš komforto zonos. Tai pagaliau šitą idėją įgyvendinau ir išvariau į Vieną. Tai pasižiūrėjau, kad labai trumpas skrydis yra į Vieną. Šiaip čia žiauriai gražus miestas. Aš dar esu kažkada, kai maža buvau, labai vaikščius, bet nelabai kažką atsimenu. Tai šiaip ramus atrodo, bent jau kiek ChatGPT sakė miestas. Fainas, gražus. Tai sugalvojau atvažiuoti čia, plus kai lėktuvo bilietai visai nebrangus buvo. Pirmyn atgal 106 eurus, man atrodo, sumokėjau. Ir skrydis tik valandą ir keletą minučių, tai visai mažai. Bet pasižiūrėsim, kaip man seksis. Planuoju čia pabūti 3 dienas. Šiandien yra pirmadienis, ketvirtadienį ryte išvažiuoju, išskrendu. Tai dabar esu savo viešbutį, pasiėmiau viešbutuką pačiam centre, kad nereiktų man niekur važinėti ir galėčiau peškom visur eksplorinti ir nereiktų ten tais busais ir panašiai varinėti. Aišku, nuo oro uosto reikėjo atvažiuoti, tai pasiėmiau taksą. Tai aprodysiu, kaip čia atrodo trumpai. Labai nedidelį kambariuką pasiėmiau. 2 gulę lovą turiu. Tada čia mano daiktai, spinta. Šiaip nieko ypatingo. Tada labai gaila, bet neturiu vaizdą į senamiestį, nes čia viešbutis pačiam centre, vaizdas į kažkokią terasą ir į sienas. Tai čia biškis sėdu. Tada turiu labai keistą telį, kuris kreivai stovi. Bežiaur keistas televizorius. Neva jaukumas man čia priduoda su tom žuvytam, nežinau. Ir tada turim basic paprasto tualetą. Mažytį. Tai viešbutis šiaip vadinasi Motel One. Tai žiūrėjau atsiliepimus visai nieko. Atėjus į registratūrą, tai šiaip labai fancy atrodo. Ir šiaip tokios durys didelės ir pačiam centre, tai žiūrinais. Kambariukas tai paprastas, nes aišku, lokacija jau pati labai gera. Tai žodžiu, kadangi jau išvažiuoti pačiai vienai į solo tripą jau yra išėjimas iš komforto zonos, pagalvojau, kad man neužtenka ir reikia prisigalvoti dar savo užduočių. Tai, kad nebūtų per pirmą kartą man čia per daug streso, nes noriu ir pasimėgauti, išsikėliau savo 2 tikslus. Tai vienas nueiti į Hilsų šokių treniruotę čia Vienoj. Tai šitą planuoju gyventi šiandien vakare. O antras pačiai vienai nueiti į bent kažkokį muziejų. Tai šitą galvoju arba rytoj, arba poryt gyveninsiu. Tai nes čia yra labai gerų gražių muziejų, tai pabandysiu bent į vieną nueiti. O šiaip kokiu tikslu čia dar važiavau, tai patyrinėti Vieną, nes jis labai gražus šiaip senamiestis, pasižiūrėjau. Pavaikščioti po parduotuvės, nes yra parduotuvių gatvė, pavalgyti skaniai ir tiesiog pabūti, pačilinti ir eiti ten, kur pati sugalvoju, nes dažniausiai vis tiek važiuoju su antra pusė arba su draugais, su šeima, tai tu turi su visais prie visų derintis, o dabar realiai visi sprendimai priklauso tik nuo manęs pačios, tai ką sugalvosiu veikti, tą ir veiksiu. Tai va, dabar yra 12 dienos, labai džiaugiuosi, kad man pavyko įsičekinti anksčiau ir dabar planas varyti pavalgyti, nes dar nieko nevalgiau. Tai va, tai kol kas tiek. Dabar einu pasižiūrėti, kur čia galima man pavalgyti ir ką čia gero galiu apeiti. Ir tada ir tiek, susimatysim vėliau. Kadangi oras visai neblogas, tai atrodo taip. Bet pasimsiu dar striukį, nes bijau, kad šalta gali pasidaryti. Let's go. Ten mano viešbutis. O čia iš karto aš centre. Žodžiu, ką tik pavalgiau, viena buvo žiauriai awkward. Sėdėjau lauke, smidėjau labai mažalais, bet labai geras oras, tai tas nice, dabar varau kavos. Bet labai keista kol kas.
Aš dabar ištaikiu ant pietų pertraukos ir belia kiek jaunimo ir žmonių, tai visi, kas pietaut varo, kas kavos, tai visur didelės eilės. Bet žiauriai awkward yra vloginti, aš nežinau, aš kai viena vaikštau, man taip yra. Ir žmonių, kai čia tiek daug žmonių, labai keista. Ir nemalonu. Bet kai būnu su kažkuo, tai būna pofik, bet dabar tai žiauriai awkward. Grįžtu savo viešbutį, jisai atrodo taip. Nu va, apsipirkau, varau į kambarį atgal. Žodžiu, grįžau į viešbutį. Dar normaliai nepafilmavau, kaip atrodo įėjimas, bet šiaip labai fancy. Tai realiai valandėlę dabar pasėjau, pavalgiau, pasiėmiau kavos. Išsinešimai pasiėmiau islatę, bet labai keistai su Pekino, kaip karštą latę. Dabar labai daug žmonių. Miestą aš nežinau, ar čia gal visada tiek daug žmonių, bet beveik jaučiuos kaip per Londoną, eičiau per kalėdų laikotarpį, nes atrodo, tu daužaisi net į žmonės praeidinėjant. Nežinau, čia gal pietų pertraukas ištaikiau. Tai grįžau namo, nes dar ir telefonas išsikrauna. Tai aš bandau žiūrėti į tą telefoną, bet kai saulė šviečia, tai nesimato, kur man reikia eiti, nu aš visai nesigaudau. Tai tada random sustoju, bet tada užsaptabdau ir žmonėm trukdau kelią. Beje, pasiėmiau tokius vadvatus činki. Tokius. Ir aš jas užsidedu, ir aš nežinau, kodėl, bet žmonės žiūri, keistai jie žiūri. Tiesiog mano batus, gal aš keistai su jais atrodo. Bet jie labai taip žiūri tas mano batus. Ir kažkaip labai atkreipia gal dėmesį, nes pasižiūri batus ir taip nužiūri. Žodžiu, dėlioju šiandienos planą ir šiaip belia kaip šalta kambarį, užsidėjau džempą. Ir galvoju, pasižiūrėsiu, tipo, varysiu šokti į vieną Heels, tai mano pažįstama rekomendavo ten nueiti, nes jinai tenai šoka pirmadieniais. Ir galvoju, gavau laišką su ten registracija, kur atvykti ir panašiai. Ir laiško gale rašė, kad galima pasižiūrėti jų storius ir jie paskelbė, kas šiandien mokytojas bus ir pagal kokią dainą. Tai žodžiu, nuėjau aš į tos storius ir pasižiūrėjau šiandien mokint šokti šokėją, kuri šoko Eurovizijai su Vokietijos atlikėja. Ir žiauriai pradėjau parintis, blemą galvoju, pasižiūrėjau, kaip jinai ten šoka. Na, aš nesu žiauriai pro, esu tokia tarp beginners ir biškil pro, bet labiau gal link beginners. Link pradedančių, tai eina šiek dabar taip bijau. Ir šiaip pagalvojau, kad ten bus labai daug panų, kurios pastoviai eina ir kurios vieną kitą pažįsta ir vis tiek turbūt kietas šokėjas yra. Nes bus lygis tarp open lygio ir tarp pažengusių, nes čia jau sudėtingas lygis. Bet jau sumokėjau už treniruotę 25 eurus, negaliu dabar nenuvaryti. Negaliu šiaip nenuvaryti, aš pasiduosiu. Žodžiu, reik varyti. Aфигенно šiaip šokėja bus. Reikia naudotis progą, bet aš tada savo jėgom žiauriai pradedu bijoti ir žiauriai pergyvenu. Bet pats susigalvojau eiti iš komforto zonos. Žodžiu, išlindau iš namų pagaliau, atėjau čia į parką, kuris prie pat mano viešbučio. Tik to, kas buvo išmetęs, tai žiauriai gražus šiaip atrodo. Ir šitam parke tokie rūmai kažkokie. Reiks pagaulinti, kas čia. Atėjau, atsisėdau parke dabar. Tai visi žmonės čia taip čilina. Žmonės pasėdi, šneka. Ten kai kurios moterytės tiesiog atsirėmusios mezga arba į padę tiesiog sėdi arba prie kompo dirba, tai žiauriai faina. Labai šilta, geras oras. Ir labai graži vieta. Tai fainai, čia taip žmonės visi čia gyvena.
Žiauriai skaniai pavalgiau, dabar varu parduotuvę ir po parduotuvės varysiu į šokius, dar užsuksiu viešbutį, po to į šokius. Bet labai geras oras, dabar saulė leidžias, labai cute viskas atrodo. Nu, pasiruošiau jau šokių trenkiai, tai mano outfitas dar čia tik tai bus kablai. Pasiėmiau net savo šokių maišelį, su kuriuo einu Vilniuje į šokius. Kaip pietinė, kad būčiau. O šiaip tai nežinau, ką čia sugalvojau, žiauriai jaudinos, aš nežinau, kodėl, aš neatsimenu, kada taip jaudinausi, bet man žiauriai baisu. Baisu, kad nerasiu tos vietos, baisu, kad nepažįstu nieko, nu tik vieną pažįstamą turiu. Baisu, kad aš ten nieko nesuprasiu, kaip šokt, nes gan stipri grupė, kaip supratau, bus. Žodžiu, nežinau, reikia varyti. Nu, va, po šokio grįžtu namo. Tai grįžau šokių treniruotės ir galvoju, dar prieš einant miegot pasidalinsiu įspūdžiais, kol jie nenublėso. Tai žiauriai bijojau prieš šokius varyt, galvojau, oh my god. Galvoju dar, o dieve, čia toks didelis miestas bus belekiek pro šokėjų ir čia aš tipo, what the fuck, random. Bet buvo geriausias dalykas padarytas, kokį aš šiandien nusprendžiau padaryti, nors buvo žiauriai daug streso, žiauriai bijojau, dar net einant į treniruotę galvojau, jau atvažiavau, galvoju, aš negaliu, kaip aš stresuoju, negaliu įeiti vidų, bet sutikau ten vieną merginą, mačiau pakeliu ėjo į treniruotę, tai ją užkalbinau, tai biškį pakėlė ūpą, nes iškart drąsiau pasidarė, tai su ją pabendravau, tada sutikau savo pažįstamą, kurią jau žinau šokių stovyklos, tai su ją pradėjau šnekėti iki treniruotės, tai irgi visai fainai. Visi šokėjai visai tokie chill paprasti buvo, tai ir trenerė labai faina, nors buvo žiauriai sunku man pasivyti tą choreo, ten apskritai sudėtingai buvo man tiek fiziškai, tiek atminčiai kažkaip įsimint, bet overall čia buvo mano iššūkis, ne tik ten nueiti, bet ir mokytis, buvo žiauriai šiaip sunku. Tai linkiu visiems eiti iš komforto zonos, kad ir kokią baimę ima, vis tiek per save lipti ir eiti, nes tai mus ugdo kaip žmonės, manau. Dabar eisiu miegoti ir tada susimatom rytoj. Čiau.